Was ist der Bild von dir? Rūkau. Rūkau ne taip ilgai. Pradėjau rūkyti, kaip tai tapo man legalu. Metuose nuo 18 aš rūkau. Pradėjau rūkyti nuo tada, kada yra legalu. Aš viską darau, kas yra legalu. Aš viską sakau, kas legalu. Aš mokesčius moku, aš esu labai legaliai. Ei, korona nelegali, korona nelegali, eik iš mūsų kiemo, aš tave išvarysiu kaip žiemą Lietuvoje per šventę su blynais ir smetona. Smetona? Bičiukas geras, bičiukas, ei, jauai, jai. Nebaisus, labai mažas, trumpas toks, labai undergroundinis, o tu iš savo minčių, aš laukiu dar 10 minučių ir bus po 4:20 ir aš vėl pučiu. Vėl pučiu, vėl pučiu, aš Artūrui ragelio, net neduodu mikrofoną savo, aš į glėbį įsiemu, per naktį savo mintis kankinu, diena vėl naujo, aš kažką randu. Su visais simbolais pareina. Simbolai mums skamba ausyse ir mano basis, baseline, baseline, listen, stop, stop, get the break, oh. T-break, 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 we waiting for all day and we never getting because we working the slave.